Kartą du žmonės atėjo į šventyklą melstis. Vienas buvo fariziejus, o kitas muitininkas. Fariziejus atsistoja savo vienas meldis. Dėkoju tau, Dieve, kad nesu toks kaip kiti žmonės. Plėšikai, sukčiai, svetimautojai. Arba va kaip šitas muitininkas. Pasninkauju du kartus per savaitę, atiduodu dešimtinę nuo visko, ką įsigyju. O muitininkas stovėjo tokį ir nedryso nei akių pakelti į dangų. Tik mušėsi į krūtinę maldaudamas, Dieve, pasigailėk manęs nusidėjėlio. Sakau jums, muitininkas, o ne fariziejus, nuėjo į namus išteisintas. Kas save aukština, bus pažemintas. O kas save žemina, bus išaukštintas.